Sveiki visi tie, kurie laukia ir sulaukia Resident Evil antrojo remake'o 10 dalos dalies. O velnės, lietuviškai liaunas bus scenarijus. Ir jums, jeigu iškilo klausimas, kodėl aš čia, kodėl aš policijos nuovadai. Ogi dabar aš jums ir pasakysiu, todėl kad man reikia rasti išsiriškinti filmą, kurį radau. Išsiriškinęs filmą matau dvi nuotraukas, paslėptos vietos. Kažkas tose vietose yra paslėpto. Todėl aš ir sugrįžau į policijos nuovadą. Tam, kad išsiaiškinti visas paslaptis šito žaidimo. Bet žiūrėsim, kaip bus. Apsisaugom. Kažkas yra. Na, man šito tikrai nereikia. Šito rakto. Kaip ir irgi nereikia. Bet pasilaikysiu, bet vat štai šitas velnis. Reikėtų pasisaugoti jo. Judėsim link Stars Office, nes kiek pamenu, ten tas labai panašus stalas yra, kaip ir nuotraukoje pavaizduotas. Taip kad mūsų laukia nelengvas kelias. O, nėra to velnio. Gerai, tada viskas paprastėja. Štai šitas stalas turėtų būti ir kągi mes čia turime. Medinė dėžė. O toje dėžėje. Toje dėžėje. Taikinukas mūsų. Mūsų magnumai. Gerai. Štai ką galim rasti. O kaip dabar atrodo, gerai. Na gerai, reikia realiai pasižiūrėti. O, raudonas taikinukas. Gerai atrodo, ne? Kad ir smulkmena, bet įdomiau su to taikinuku, negu be taikinuko. Tai ką, viskas? Daugiau kaip ir nebėra kur eiti. Ai, čia dar atsirakinsiu šitą. Ne. Ne. Neturiu raktų, teisingai. Taip, čia visur. O, šoviniai. Gerai, man šovinių reikia. Vedam toliau, link apačios. Štai čia. Pasiknėsim po skrynę. Išimam tą. Reikia paimti dar vieną tokį. Ir sukombinuoti. Štai raktas.
Sužinosim, ar verta tenai buvo nueiti. Nes aš kaip ir neprisimenu, kas tenai toje vietoje yra užrakinta. Bet kad čia netoli, tai tikiuosi jūs nesupyksite. Visgi žaidimas juda į priekį, net gal. Kad ir retai, kada įkeliu. Bet vis dar nepamirštu šito žaidimo, nes galų gale jį reikės užbaigti. Anksčiau ir vėliau aš jį užbaigsiu, o tada bus matyti, ką aš kelsiu. Kuo aš užsiimsiu, galbūt kelsiu... Va štai, galvosakis. Nieko gero, vadinasi, iš to galvosakio. Taigi, sugrįžtant prie klausimo, ką aš kelsiu. Kelsiu galbūt du žaidimus, vieną, kurį greitai kelsiu. Kita lėčiau, nes jis bus pilnai išverstas į lietuvių kalbą, o kitas bus tiesiog žaisiu gyvai ir komentuosiu. Aš įžangų negadinsiu, nekomentuosiu. Bus angliškas, bet taip yra. Tokie mano planai, bet kokie žaidimai tai bus, irgi dar pats nenusprendžiau, taigi. Žiūrėsim, kaip. Ką ateitis parodys, kaip sakoma. Nu ką, viskas. Policijos nuovada užbaigta. Štai liftas. Ir judėsim. Tikiuosi, kad esate sveiki, kad jūsų nepalaužė tas karantinas, kuris buvo paskelbtas Lietuvoje, na ir visame pasaulyje. Stiprybės jums, sveikatos. Žiūrim toliau, ką Leonas veikia, kaip jisai kovoja su iškilusiais sunkumais. Nėra taip paprasta, kaip atrodo iš pirmo žvilgsnio. Taip, palaukit, dabar čia turiu raktą. Taip, turiu raktą. Atsirakinsim tas duris. O taip, turėtų raktas būti išmestas po viso šito. Ir ką mes čia turėjom? O, parakas didelis ir... Mažiukas. Kartu sukombinuojam ir gaunam šutgano šovinius. Šaunu. To man reikia. Kuo daugiau amunicijos, tuo lengvesnis gyvenimas. O kur dabar? Žinokite, aš dabar norėčiau pagalvoti. Na, va šitą reikia išimti. Gerai. Šitą išėmiau. Kas toliau? Kur dabar eiti? Eiti čia. Ar eiti pro... Ten. Kaip sakiau, raktą išmetu. Ne. Eisiu pro tenai liktais. Žinokit, sunku susivokti, kas čia vyksta. Taip, nusileidžiau į apačią ir...
اوكي. تجيبس؟ لا احنا بنجيبس جري. كيرا بوسيا كيرا كيرا. نعمل اشتري لك تشا بس جري. Visi iššaudyti. Grėsmės nekelia. Parbėgsim. Ir pradėsim spręsti galvosūkį. Kas čia yra? O, bokštas. Gerai, bokštas. Dabar reikia pasiimti visus likusius kitus šachmatų figūrėlės, brūkšnelis, saugiklius, karalius, karalienė. Gerai. Na ką, dabar galvosūkynas. Ką čia mes turim? Išsitraukiam Electronic Part. Net nežinau, kas čia yra. Reikės pasižiūrėti. O, reikės. Gerai, reikės. Bokštas yra prie žirgo, bet nežiūri karalienė. Karalius nėra prie karalienės, bet žiūri į žirgą pabaigoje. O žirgas nėra toje vietoje, kur turėtų būti. Tai taip, dabar reikės šiek tiek pamąstymo ir viskas bus padaryta kaip turi būti padaryta. Štai čia taip. Ką mes čia įdedam? Karalienė, karalių. Gerai, įdedam čia karalių. Karalius nėra prie karalienės, bet žiūri į žirgą. Tai čia reikėtų tai įdėti. Čia išimam žirgą. Pažiūrim, kad čia tikrai žirgas. Taip, taip. Tai žirgą reikėtų tada įdėti į vidurinį šitą. Pagal viską. Ar ne? Taip, žiūrėkit dabar. Ką mes čia turim? Karalių. Paimti jį ar palikti. Paėmiau. Gerai, įdedam čia žirgą. Gerai. Čia įdedam karalių. Gerai. Čia tada. Taip, žiūrėkim. Bokštas nėra prie žirgo. Ir nežiūri karalienę. Gerai, įdedam čia. Bokštą. Čia įdedam karalienę. Karalienę. Ir čia įdėsim riterį. Yes. O, kovos jis įspręstas. Ačiū žiūrovai, kad buvote su manimi ir susitiksim. Po kelių sekundžių. Gerai. Beveik ten, Eida. Pasakė Leonas, išsisaugoja ir reikės judėti. Gelbėti Eidos. Kažkur su jumis planuoja žiūrovai pabūti maždaug pusę valandos, taigi pusę valandos Resident Evil antrojo žaidimo gėrio. Štai šita šiukšliadėžė toje yra uždaryta Eida, bet mes tenai negalime įeiti, trūksta energijos.
O, raudona žalia, raudona žalia, sukombinuojam su mėlyna. Gausim pastiprinimą. Padidina labai gerai gynybinės funkcijas, o čia dabar reikėtų paspausti kaip šitą į viršų, šitą į viršų ir šitą į viršų. Viskas padaryta. Ką? Pradedam. O ne. Jėzau Kristau. Tu velnės. Bose, tu. Rupus miltai. O ne. Gerai, gerai, užsidedam tą žolę. Padidins gyvybinės funkcijas ir šitą. Tai va dabar gerai. Matote šone dešinį pusėje? Ženkliukas. Daugiau sveikiau gali jūs pataikyti ir jums nenuims gyvybę. Jis vis dar gyvas? Taip, Leonai, jis vis dar gyvas ir bėga. O velniais reikia pabėgti, kovoti. Gerai. Jungiam. Yes. Susirinkam viską. Jeigu prireiktų ir pradedam. Kapotinas. Pasiimam magnumo šovinius. O, ne, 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 ne. Leonai, atsargiai. O, ne, su pistoletu šaudau jokingai. Nes su pistulė reikia. Lėti šiek tiek, gerai, viskas gerai, sveiki ir gyvi. O, gerai, kad tu mūsų ne. Palėti, gerai. Reikia šauti jam į ją kitą. Gerai, gerai, gerai. Dabar aš pričiupau tave. O ne. Leonai. Jung dar sykį. O ne. Vis dar gyvas, vis dar sveikas. Bet jau reikėtų pamastyti, kaip man elgtis. O, tik dabar kaušim. Gerai. O! Yes! Padarykime tai! Nebandyk stotis! Ne! Tikėkimės, kad tai paskutinis kartas. Tikėkimės.
O, kaip aš to žolės nemačiau? Nagi, nagi. Eida. Eida, kur tu? Štai čia. Eida. Aš jau buvau susirūpinęs sekundėlę. Aš negaliu jo ištraukti. Aš nežinau, ar turėčiau. Tiesiog padaryk tai. Aš negaliu vaikščioti štai taip. Ok. Skaudės. Laikykis. Aš galiu tai pati. Tiesiog atsipalaiduok, ok? Taigi, ką dabar darysime? Nešdinkis iš čia, kol vis dar gali. Aš tavęs tiesiog nepaliksiu. Tik net tokios būsenos. Tu nesupranti. Situacija blogesnė, nei aš galvojau. Tu manimi taip lengvai nenusikratysi. Tu apsaugojai mane. Dabar mano gal eilė. Negalvojau, kad mes rungtyniaujam. Laikykis pėties. Nepersistenk naujokę. Ok, tiesiog bandau padėti. Žiūrėk, kur eini. Nori padėti? Mes turime nusigauti Nestą. Nestą? Umbrellas laboratorija. Tiesiai po mumis. Anete, prasitarė. Ten yra viruso pavyzdžiai. Ar pasiruošęs tam? Galvoju, kad galiu įrašyti į savo dienotvarkį. Eime. Mes turime darbą padaryti. Taip, ponė. Funikulierius nuveš mūsų į Nestą. Šita apyrankė mūsų kelionės biletas. Puiku, kurį gavai? Pasiskolinau. Be to, mes jau netoli. Taip, nepragalvoju, ką čia daryti. Reikėtų pasigydyti, išsisaugot. Blogiau neatrodo. Kokia porelė, abu viena koja į kape. Tai nuveš mus, kur mums reikia. Tai gali būti kelionė į vieną pusę. Taigi būk pasiruošęs, Leonai. Šis tramvajus sujungtas su miestu. Neišlipkite iki galutinio tikslo. Ar žinai, ką aš galvojau? Aš negaliu sulaukti, kada FTB puls Umbrellos štabą ir paims tuos niekšus teisingumui. Aš sutinku, bet kad būtų aiškiai, tu nedirbi oficialiai. Tai federalinė byla. Kada mes gausime G virusą, aš būsiu pati savo. Ei, jaunai. Pasitiki manim? Tu pasitiki manim? Atvirai? Jeigu nepasitikėčiau, tu turbūt būtų miręs. Teisingai. Žiūrėk, aš galvojau, kad reikės tavo pagalbos. Ir aš buvau teisi. Jeigu tu apsaugosi gyvirus, aš galiu užtikrinti, kad tai, kas nutiko rakūnų miestelį, niekada nepasikartotų vėl. Aha, tu pasakai pati tai. Federalinė byla. Anui, pažiūrėk į mane. Aš dabar atsakinga. Jeigu aš užbaigsiu šią bylą, tu vienintelė viltis, kurią aš turiu. Aš tiesiog tavęs nepaliksiu čia. Jeigu tave atakuos, kas tau reikės pagalbos? Man viskas bus gerai. Nesijaudink dėl manęs. Aš turiu tai pamatyti iki galo.
Aš noriu pamatyti tave vėl. Man yra dėl ko gyventi. Patikėk mane. Dabar atvažiuojame į Nestą. Eik. Prašau, neturime daug laiko. Tau reikės to. Ok. Leonai. Aš tavimi pasitikiu. Aš žinau. Taip, gavome apyrankę, atvažiavome į Nestą. Kągi. Čia įeiti jau nebegalima, eita pasiliko. Čia mums dabar nebūtina irgi atidarinėti skrinios. Reikia judėti link laboratorijos. Dėl jūsų saugumo stovėkite tokiau, kol durys pilnai atsidarys. Taip, laukiam, nesulaukiam. Sveiki atvykę į Nestą. Mėgaukitės vizitu. Gerai. Mastau, kur yra G-virusas. Taip, Umbrellos tyrimo laboratorija. Ir ačiū žiūrovai išdėmesi iki sekančio susitikimo.